Congrats to Reuters for the win. I think we don't start bad the game. We have some open shots, what of course sometimes ball falls, but not. And we fight in first quarter, and second quarter just we stop to play. And after this we try to come back, but was too big difference. And we must to keep this aggressivity and this intensity like 40 minutes. No, because we say today, I said like offensively, sometimes ball not fall, but we need to keep playing, not just to stop. That's it. Treneris pradėjo savo komentarą pasveikindamas varžovus su pergale ir paminėjo, kad pirmame kelinyje komanda dar kaip ir gerai sužaidė, tačiau antro kelinio viduryje pradėjo Rytas atsiplėšti. Ir komanda kaip ir prarado tą tokį agresyvumą žaidimo, metimai nesusikrito, tačiau treneris akcentuoja, kad agresyvumas turi būti išlaikytas visų rungtynių metu. Is there any information about Kai Brünke? Still we don't know. He now go to check, but I hope it's not serious. Yeah. Treneris nežino tikslios informacijos apie Kai Brünke. Po rungtynių jis dabar važiuos pasitikrinti ir tada bus matyti. How would you rate today's Alex Antetokounmpo performance? It seems that a lot of energy and a lot of good performance in open court, but too many shots from three-point shot now. In such a game, I don't want to comment about individuals. I don't want just to comment individuals and this individual stuff. Yeah, because overall we don't play good. We don't execute. Yeah. Kadangi pati visa komanda nesužaidė labai gerų rungtynių, tai treneris nenorėtų išsiplėsti ir komentuoti individualių pasirodymų. Do you see similarities between today's weak performance in first half and against match between match in with Jonava? No. Today we start with good energy. We start with good energy. Was different approach. Yeah. We have of course some this second quarter was very bad. They did 20 points, but I think approach was much better. Tai treneris paminėjo, kad rungtynės tikrai skiriasi nuo praeitos savaitės rungtynių su Jonava, nes žaidėjų išėjimas pati pradžia buvo visiškai kito mentaliteto ir buvo geresnio negu praeitų savaičių. I know it's gonna be two tough opponents, so what would you want to do better in those two games? First, today we have two injured guys. First, I hope they will be healthy as soon as possible, and we need to analyze, to see and to keep working, just that. Ateinančiam rungtynėm treneris nori, kad susitraumavę žaidėjai pasveiktų, prisijungtų prie komandos ir tada bus atliekamos analizės ir tobulėjama. You mean Martynas Gecevičius says he's going to be ready for the second, for next game? I hope. And Paulikenas today, he has some small injury because of this he didn't play after this. He has just 11 minutes. Yeah. Tiek Martynas Gecevičius, tiek Martynas Paliukėnas bus pasiruošę kitose varžybose. Jo, turbūt tokios vienos iš tokių rungtynių, nes rimtai paprasčiausiai pasižiūrėjo žaidėjai atsakingai. Atvažiavo ir fanai visą laiką, tai jaučiam tą atsakomybę ir norim ruoštis toliau play-offam. Žaidėjai tą reikalingumą supranta ir labai gerai ėjom šiandien į rungtynės. Labai gerai jiems su kamulio spaudimu. Visų pirma, turėčiau išskirti rungtynių pradžią, kaip Ardžiai Kaulas spaudė kamulį. Ir kai Mažiukas spaudžia tą kamulį per visą aikštelę, tai tikrai visą laiką ir kitiems tos energijos daugiau atsiranda. Jie tikrai nieks nenori, kaip pasakyti, sukčiauti gynyboj. Tai tą uždavėm toną ir labai gerai buvom, sekėm rungtynių planą visų rungtynių metu. Labai didelis akcentas buvo Staniulio lejepai, kurių šiandien nebuvo nei vieno. Labai didelis akcentas buvo nuo ko padėti, nuo ko nepadėti. Rizikos ir čia žaidėjai tikrai gerą darbą padarė. Smagu, kad jie rimtai tą žiūri ir smagu, kad ta kelionė gal neužtruks. Galit gal pakomentuoti žaidėjų, kurių nebuvo su komanda situacija? Mikro traumos. Nėra čia kažkoks pižoniškumas, kad mes čia negerbėm Mažeikio ar kažko, tiesiog jiems reikia poilsio ir vienam vienas, kitam kitas, trečiam trečias ir taip sutapo, kad net trijų žaidėjų negalėjom vežtis.
bet manau, jie sekančios rungtynėse jau turėtų pasirodyti ant parketo, netgi turbūt daug dievą, kad sekančiai treniruoti, jeigu neklystų. Kaip jaunimo indėlį vertintumėt šiandieną? Jaunimas tiesiai šviesi turi pasitemti, ypač tokios rungtynėse, kur pagrindiniai žaidėjai tą skirtumą, kaip pasakyt, pastato tą skirtumą, sukuria tą skirtumą, tu turi išeiti ir padaryti test tą, ką pradėjo komandos draugai, taip integruoti, tu turi savo padėti kartais labiau. Tai turiu omeny jaunimą, kartais jie turi, mes stengiamės jiems padėti, kartais turi jie ir savo padėti, tai toks ir vertinimas. Kaip iš jūsų pozicijos atrodė Arno Veličkos tas blokas, nes iš mano tai nesimatė? Turi Arnas to atletiškumo, šita pozicija Lietuvoje, nežinau, čia galima ant vienos rankos pirštų skaičiuoti, kiek tų point guardų yra tokių atletiškų kaip Arnas, džiaugiamės, kad jis yra mūsų komandoje ir tai jau ne pirmas tas blokas šitam sezone ir jau iš tikrųjų nestebina, bet atrodė aišku įspūdingai.